Šiandien naujienų laidoje Info studija žiūrėkite. Potviniai įkalino sodų bendrijas. Psichotropinių medžiagų siuntimas paštu vos nesibaigė kelionę už grotų. Vilniaus universiteto Šiaulių akademijoje nuvilnijo diplomų teikimo šventė. Labas vakaras, savo darbą pradeda naujienų laida Info studija. Kviečiu žiūrėti. Sodų bendrijos Lelyje gyventojai sunerimė dėl savo sklypų. Nors iki pavasario bei atodrėkio dar tolokai, jau dabar namai apsemti didžiuliu kiekiu vandens. Žmonės nebežino, ko griebtis. Rėkyvos seniūnija kasmet imasi tam tikrų trumpalaikių priemonių. Tačiau bent jau kol kas jos apčiopiamų rezultatų neduoda. Šiaulietė Janina dar kone prieš 17 metų štai čia, Lelijos sodų bendrijoje, įsigijo nediduką sodo namelį. Moterį džiugindavo pačius užaugintos daržovės, ramybę suteikdavo gamtos pojūtis. Visgi prieš keletą metų situacija kardinaliai pasikeitė. Mat kas kart po atodrėkio į namo rūsį pradėjo kauptis vanduo. Štai ir šiandien norėdama parodyti mums patalpas, moteris tiesiog ne to žodžio prasme turėjo bristi. Kiek to vandens paprastai pas jūs prisikupė, tarkim, prasidėjus atliūdžiui ar panašiai, ar potvinėm? Potvinėm praeitais metais, kai buvo kovo mėnesį didėjai potviniai, buvo iki 9 kubinių metrų. Tai gadintinai daugo, sakykit, kaip tą vandenį jūs panaikinat? Semiu ir pilau ant kaimynų sklypo tuščio nedirbamo. Ponė Janina svarsto, kad ši situacija galimai kaimynų kaltė. Moteris sako, kad kol žmonės gyveno nedidukose nameliuose, problemos nebuvo. O štai mus kilti didesniems namams, yla išlindo iš maišo. Kaip gali būti susijęstas didelis namas būtent su tuo vandens kupimas? Todėl, kad lietaus vanduo nubėga lietaus vanduo nubėga į šulinį ir po to perpumpuojamas į čia esantį nelegalų drenažą, pastatytas, kuris buvo prieš iki manęs, prieš 20 metų ar daugiau. Rusys rusiu, ponė Janina sako, kad jas legia tik šis rūpestis, tačiau tai, kas dedasi kaimynų sklypuose, širdis nebeleidžia tylėti. Lelijos sodai skęsta. Štai ir šiuo metu pašalus, čia būtų galima čiupti pačiūžas ir čiuošti lyg ledo arenoje. Pas kaimynus, kadangi nėra rūsių, tvinsta visi sklypai, kai kurie sklypai. Ir praeitais metais į vieną sklypą visai žmogus negalėjo eiti per vasarą, į kitą panašiai ir taip toliau. Kaip kaimynai sprendžia tą problemą? Šią žiemą jie net važiuoja, galbūt ir nemato, gal tikisi, kad pagrinde šie potviniai buvo praeitais metais ir vieni tylėjo, kiti. Tikiuosi, kad šiemet to nebus, bet kadangi šiemet prasidėjo jau sausį mėnesį, tai nežinia, kas bus balandį, ne jais visai jie. Pagal Europos Sąjungos projektą, čia yra miestas ir turėjo būti pravestos visas komunikacijos. Šiuo metu yra pravestas dujotekis, o kitoj pusė elektros kabelis. O lietaus kanalizacija, vandentekio kanalizacija ir pats vandentekis kalbėjo susirinkime, kad po 5 gal daugiau metų. Kai bus pinigų, neliko pinigų. Rėkyvos seniūnijos seniūnas sako, kad situacija žinoma, mas su panašia problema susiduria daugelis sodų bendrijų. Tikrai nutekėjimas nėra pakankamas, bet pernai metais vasarą jau po liūčių buvo daug kur didžiulės sankaupos vandens. Po to buvo mūsų prašymų kartu su sodų bendrijom išvalyti magistraliniai grioviai. Tai ir už prie Bačiūnų gatvės esančių bendrijų ir būtent šitas griovys dar vadinamas Šimšo supeliu, kuris esėsi nuo Bačiūnų gatvės prasideda ir nueina ten toli pro sodus į rajono teritoriją. Tai be abejo pagerino kažkiek situaciją. Seniūnas priduria, kad ir pats pirmininkas bando spręsti situaciją. Bendrijos pirmininkas irgi daro žygius ir nori, kad būtų pravalyti grioviai esantys aplink Lelijos sodų bendrijų teritoriją. Tai bus padaryta, kai tik leis oro sąlygos, galės privažiuoti su technika, ten yra šiek tiek
paruošiamųjų darbų reikia padaryti, pačiai bendrijai reikės kai kuriuose vietose nusikelt tvorą, kad būtų galima su technika privažiuoti. Išvalius tuos aplinkui griovius, matysis vėlgi, ant kiek tai padės. Seniūno žiniomis, sodų bendrija esą žada pavasarį susirinkime svarstyti galimybę išsivalyti bei pragilinti jų pačių bendrijos teritorijoje esančius griovius, kurie turėtų surinkti vandenį nuo sklypų. Tokiu būdu vanduo turėtų ištekėti. Vieno šiaulietės bandymas siūsti paštu vaistus, kurių sudėtyje buvo psichotropinių medžiagų, tik per plauką nesibaigė kelionę už grotų. Laimei prokurorė jos pasigailėjo ir siūlė skirti švelnesnę bausmę nei numatytą įstatymu. Teismas šį jo siūlymą tenkino. Šiandien Šiaulių apygardos teismas paskelbė nuosprendį baudžiamojoje byloje, kurioje viena šiaulietė kaltinama psichotropinių priemonių, turint tikslą jas platinti kontrabandą. Veiksmas vyko praėjusių metų birželio 8 dieną, kuomet moteris vaistinėje nusipirko receptinius gydytojo išrašytus vaistus, kurių sudėtyje yra psichotropinių medžiagų. Pasirodo, lygiai tokia pačia liga sirgo ir jos sesuo gyvenanti Airijoje, tačiau pastarai gydytojai vaistų nepaskyrė. Tačiau paprašė sesers, kad vaistus jį atsiųstų paštu. Šiaulietė nuėjo į vieną iš pašto skyrių Šiaulių mieste ir 10 tablečių išsiuntė. Reikalas tas, kad moteris ant siuntos užrašė klaidingus duomenis. Ji nurodė tikslų sesers gyvenimą į vietą, bet nurodė visiškai kitokį vardą ir pavardę. Taip pat jinai nurodė visai kitokį išgalvotą ir atgalinių adresų, tai yra savo vardą ir pavardę. Nusikalstamas veikos jai padaryti nepavyko, nes muitinės pareigūnai šitas psichotropinės medžiagas aptiko, buvo iškelta baudžiamoji byla ir atkeliavo į Šiaulių apygardos teismą. Moteris teisme savo kaltę pripažino visiškai. Byla buvo išnagrinėta sutrumpinta įrodymų tyrimų tvarka. Nuo šį kartą prokurorė prašė švelnesnės bausmės nei numatyta įstatymu. Prokurorė valstybės kaltintojai vertino svarbią aplinkybę, kad moteris prisipažino kalta, yra darbinga, nusikaltimą padarė pirmą kartą, tad bausti griežčiausią bausmę, kuri numatyta pagal įstatymą, yra tik tai realus laisvės atėmimas, paprašė teismo taikyti atitinkamas baudžiamojo kodekso nuostatas, paskirti bausmę nesusijęs su realia laisvės atėmimo bausme. Moterį paskirta bausmė vienerių metų laisvės apribojimas. Vilniaus universiteto Šiaulių akademijoje vyko diplomų teikimo šventė. Į iškilmingą ceremoniją susirinko absolventai, jų artimieji, akademijos studentai, dėstytojai ir darbuotojai. Iškilmingą ceremoniją nuvilnijo Vilniaus universiteto Šiaulių akademijoje. Diplomų įteikimo šventė. Būtent tai subūrė ne tik absolventus, bet ir dėstytojus, akademijos bendruomenę bei artimuosius. Šventės metu absolventų veidus puošė šypsenos, o dėstytojai ir kiti asmenys linkėjo jaunimui geros kloties tolimesniuose gyvenimo etapuose. Labai džiaugiamės, kad ir Šiauliuose yra Vilniaus universitetas, kad jau išeina trečia laida. Baigusiųjų Vilniaus universitetą dar yra, kurie įstojo į Šiaulių universitetą, baigė Vilniaus universitetą, bet aš manau, kad Šiauliams ir Šiaurės Lietuvos kraštui tai yra labai svarbu ir čia yra tikrai didžiulė Vilniaus universiteto misija, kad aukštasis mokslas Šiauliuose būtų ir kad jis būtų kokybiškas. Dvigubos emocijos ir didelis džiaugsmas, kad baigė studentai, nesvarbu kokios aplinkybės, nes buvo ir pandemija tam tikrų laikotarpių, ir truputį liūdime, nes jų čia nebebus. Bet aišku, labai tikimės, kad prisijungs prie alumnių asociacijos, bus mūsų ambasadoris ir skleis visas savo žinias įgytas, kompetencijas, gebėjimus, gyvenimo socialinėje realybėje. Diplomų teikimo ceremonijos metu buvo įteikta 13 diplomų su pagyrimu, 4 bakalauro ir 9 magistro diplomai. Šiuos diplomus gauti tikrai nėra lengva, taikomi aukšti reikalavimai. Reikia gerai studijuoti, aukštais balais pabaigti savo studijas ir dar būti aktyviu. Paprastai mūsų studentai labai aktyviai dalyvauja mokslinėse konferencijose kartu su savo dėstytojais iš to, ką rašo magistro darbe arba bakalaure. Taip pat prisideda prie mūsų rinkodarinių, komunikacinių veiklų. Žodžiu, tiesiog gyvena aktyvų studentišką gyvenimą, skleidžia gerą žinią apie tai, ką jie čia veikia. Iš tikrųjų yra pakankamai aukšti reikalavimai. Reikalavimai susiję su studentų moksline veikla visų pirma, taip kad
matydamas, kad yra daug šitų cum laude diplomantų, aš tikrai labai džiaugiuosi. Džiaugsmo neslėpė ir absolventai, o šį kartą jų buvo apie 200. Labai džiaugiuosi, labai laukiau, labai džiaugiuosi. Ir kokią vertę, naudą jums davė šitos studijos, ką įsinešate va dabar su šiuo diplomu? Drąsą. Nu, šiaip nežinau, tiesiog labai gerai, labai visiems rekomenduoju studijuokit va Vilniaus universitete. Labai džiugios nuotaikos ir tikiuosi, kad greitų laiku galėsiu realizuoti savo pasiekimus. Gyvenimo pamokos čia yra, kurių neišmoksim tiek bakalaurė, tiek magistrė. Tai iš tikrųjų daugiausia gyvenimui davė, aišku, ir akademinių žinių nemažai gavau. Ir aišku, tas daktaro vardas daug ką duoda gyvenime. Pasibaigus oficialiai šventės dalį, absolventai galėjo įsiamžinti prie senelės, pabendrauti bei pasimėgauti šventiniu tortu. Šiandien svečio rubrikoje kalbame apie knygas. Kviečiu pasiklausyti mūsų pokalbio. Šiandien svečio rubrikoje kalbiname Šiaulių apskrities Povilo Višinskio viešosios bibliotekos informacijos specialistą Tomą Pauliušenką. Labą dieną. Labą dieną. Na, taigi prabėgo jau visi metai, sakykit, kaip renkasi skaitytojai? Kokias knygas renkasi? Galbūt kokį žanrą labiau? Na, tiesiog papasakokit, kokie vis dėlto buvo tie metai? Na, metai bibliotekoms buvo gana sėkmingi 22 metais, kaip ir 21 metais, nes žmonės kažkaip pradėjo daugiau skaityti per visus tos COVID-o negandas, vis tiek namuose daugiau būna, tai renkasi knygą kaip pramoga. Nuo 21 metų labai skaitimo pomėgį nesikeitė, kaip visada buvo mėgstamiausia grožinė literatūra, tai romanai įvairūs, istoriniai romanai. Atsižvelgiant į šiandieninę situaciją, tai tarkim viena iš populiariausių negrožinės literatūros knygų apie karą, tai apie karo temą. Viena iš populiariausių, tai Mūsų kūnai jų karo laukas knyga Kristinos Lamb. Aišku, populiarios labai išlieka psichologinės, medicininės knygos, kažkokios tai motivacinės, istorinės, tarkim, viena iš populiariausių istorinių knygų, kurias ima mūsų skaitytojai, tai Aušvico moteris tikra istorija knyga. Ne visas populiariausias knygas šiuo metu galiu parodyti, nes kadangi jos yra pačios populiariausios, tai jos lentynose bibliotekos neužsiguli. Po keletą žmonių laukia eilėje ir, na, negalime jų laikyti, tiesiog jos karštos eina iš rankų į rankas. Iš pačių populiariausių grožinių galiu išskirti tris, kurios buvo skaitomiausios 22 metais. Tai čia klasika Ten, kur gėda vežiai, Delia Owens knyga. Po to Hanijos Yanagihara knyga Mažas gyvenimas romanas ir romanas Lucindos Riley Dingusi sesuo. Tai čia būtų tokios iš grožinių ir jos yra ir išlieka skaitomiausios šiais metais taip pat. Na, kalbant apie pačius mažiausius, ar jie yra dažni jūsų lankytojai ir kokias knygas vis dėlto jie mėliau renkasi? Mažiausi mūsų taip pat yra gana dažni skaitytojai ir šiais metais populiariausia, kaip ir knygų serija buvo, tai buvo pagal Robin Scott kūrinius išleistos knygos, tai pati populiariausia buvo Katinėlis juodis kepa tortą, mažiesiams knyga. Didesniems vaikams iš klasikos populiari labai išlieka Astridos Lindgren knyga Mijo mano Mijo. Taip pat iš klasikos yra Mergaitė su tektukais. Tai čia jau visi šitą žino, visi skaitė. Knyga patiems mažiausiems, labai populiarios pas mus šitų knygų yra gana nemažai, tai yra garsinės knygos. Garsinės knygos, kurias mažiai su tėveliais vartydami gali netgi paspausti įvairius garsus girdi. Gyvūnų, vabzdžių, taip toliau. Ir vyresni, nu, vyresniems taip pat išlieka populiarios tos klasika Hobitas, Žiedų valdovas, Tolkieno knyga. Na, kalbant apie knygas, na, tikrai jos yra populiarios, bet ar pačių populiariausių vis dėlto netrūksta bibliotekoje? Tai kaip minėjau, tikrai pačios populiariausios knygos yra paimamos iš karto, žmonės yra užsiregistravę eilėje, laukia tų knygų, kol kiti perskaitys galės vėl paimti. Tai trūksta tų knygų, todėl mes nuo metų pradžios pradėjome tokią akciją Padovano knygą bibliotekai, tai kas mėnesį mes skelbsime sąrašą knygų,
Tai yra knygos, kurių jau nebeįmanoma rasti leidyklose, nėra naujų leidimų, nėra jų knygynuose, tačiau tos knygos yra labai populiarios, žmonės jas skaito ir laukia eilėse. Todėl prašome žmonių, kurie tas knygas galbūt turi namie, yra perskaitę ir jos dulka lentynuose. Tai, na, prašome tiesiog vėl tas knygas įveiklinti, suteikti džiaugsmą skaitytojams, nes, na, knygos tą ir turi daryti. Džiuginti. Tikrai taip. Na, ačiū Jums labai už pokalbį ir tikėkime, kad ir toliau visi taip intensyviai skaitys. Ačiū ir lauksime bibliotekoje. Netrukus kriminalai ir orų prognozija artimiausiai parai. Gero likusio vakaro. Likite su Šiaulių televizija. Šiaulių apylinkės teismas paskelbė nuosprendį 36 šiauliečiui, kuris praėjusiu metu balandžio 24 dieną Šiauliuose Trakų gatvėje, būdamas neblaivus ir neturėjęs teisės vairuoti, automobiliu partrinkė per nereguliuojamą pėsčiųjų perėją ėjusią senolę. Ši nuo patirtų sužalojimų ligoninėje mirė. Iki teisminio tyrimo metu surinktų duomenų visuma prokurorai leido manyti, kad šiaulietis artėdamas prie perėjos nesilaikė visų būtinų atsargumo priemonių, nesulėtino greičio, kliudė ir pasišalino iš įvykio vietos. Policijos pareigūnai peržiūrėję miesto stebėjimo vaizdo kamerų įrašus, nustatė avariją sukėlusio automobilio valstybinius numerius ir savininkę. Paaiškėjo, kad moters automobiliu naudojasi ne kartą anksčiau teistas jos sugyventinis. Atvykę prie namo, pareigūnai kieme aptiko apgadintą minėtą automobilį Audi. Viename iš butų buvo sulaikytas neblaivus šiaulietis. Teismas vyrui skyrė 7 metų ir 7 mėnesių laisvės atėmimo bausmę. Nuteista jam taip pat 5 metus uždrausta vairuoti transporto priemones. Nuo sausio 11 dienos nutrūkęs ryšys su Mažeikių rajone Auksūdžio kaime gyvenančių 67 metų tėvų sukėlė nerimą Mažeikiuose gyvenantiems jo vaikams. Po kelių dienų šie atvyko į tėvo namus, tačiau ant durų kabantis spina bylojo, kad namuose nieko nėra. Sūnus ir dukra aplankė visus jiems žinomus tėvo kaimynus ir draugus, tačiau jie tvirtino apie dingusį vyrą nieko nežinantys. Vaikai kreipėsi į policiją, atvykę pareigūnai nusprendė pašalinti spyną ir įeiti vidun. Patekę į vidų, jie rado negyvą namo šeimininką gulintį ant žemės. Pirmieji įtarimai, kad vyrai ištiko mirtis dėl sveikatos problemų, tačiau medicinos ekspertai nustatė, kad vyras yra patyręs lūžių, kurį atsirasti dėl žmogus griuvimo negalėjo. Pradėtas ikiteisminis tyrimas dėl nužudimo. Tą pačią savaitę areštinėje atsidūrė 2 įtariamieji. Teismas 3 mėnesiams sankcionavo 23 ir 58 metų Mažeikių rajono gyventojų suėmimą. Vasario 5 dieną Šiaulių arenoje paramos koncertas Padovanok Milanai gyvybę. Koncertuos Andrius Mamontovas, Gabrielius Vagelis, Merūnas, Katažina, Egidijus Sipavičius, Česlovas Gabalis, Edgaras Lubys, Grupė Manas, Kitava, Irena Starošaitė ir Žilvinas Žvagulis, Radži, Jevgenija Redko, vedantieji, žavingieji Gabrielė Martirosian ir Modestas Vaitkevičius. Bilietai ticketmarket.lt. Kartu surėmę pečius, mes galime daug. Labas, ką veiki? Jam pasakyt? Labas, kaip gyveni? Aš jūs labai myliu ir tiesiog norėčiau pas jūs gyventi. Gal kad suteiktų tą laimę, kurios aš negavau? Tu bet gal į gyvenimą labiau žiūrėčiau. Kitoks, pavyzdžiui, kambaris. Kiti namai. Gal pajusčiau tai, kas yra, ta tik, nu, ta prasme, aukti šeimoj. Padėkime išpildyti vaikų slaptas svajones. Tapkite globėjais ir įtėviais. Trečiadienį laukia panašūs orai. Artimiausia naktis bus apniukusi. Termometro stulpeliai svyruos apie 1-2 laipsnių šalčio. Šilčiausia naktis bus Akmenėje. Čia temperatūra sieks 1-2 laipsnius šilumos. Pūs nepastovios krypties vėjas 3-5 metrų per sekundę greičiu. Antradienio rytas išauš debesuotas. Visoje Šiaulių apskrityje kritulių nenumatoma. Termometro stulpeliai daugelyje Šiaulių apskrities vietovių sieks 1-2 laipsnius. Šilumos. Tik Kelmėje ir Radviliškėje bus kiek vėsiau. Čia temperatūra svyruos apie 0. Pūs vakarų krypties vėjas su gūsiais iki 12 metrų per sekundę.